mėly Lietuvos žmonės. 1983 metais nuteistas ėjau per lagerius ir ten sutikau daug ukrainiečių, disidentų, kurie buvo man artimi draugai. Šiandien Ukraina kenčia baisi neteisybė, kenčia mums lietuviams labai brangus artimi žmonės. Vienijamės su jais, tikrai esam solidarūs ir prašome viešpatį, kad globotų Ukrainą, kad kuo greičiau įsiviešpatautų taika, kad nežūtų nekalti žmonės. Kviečiu, susitelkime trumpai maldai, kad viešpats laimintų Ukrainą. Jėzau, ramybės karaliau, meldžiame taikos visam pasauliui, o ypač Ukrainai. Iš savo švenčiausios širdies siųsk Ukrainai dievišką pasigailėjimą, kad kuo greičiau baigtųsi karas ir įsiviešpatautų taika ir meilė. Įkvėpk atsakingiems žmonėms taikos minčių, pašalink neapykantą, kuris skiria. Tu išliejai savo brangiausią kraują, kad visi gyventume kaip broliai. Tad sutaikink žmonės ir valstybės. Tėve mūsų, kuris esi danguje, tiesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, tiesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Amen. Te laimina viešpats Ukrainą ir jo žmonės, vardan Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen.